Klausyk, brolo. Šiuolaikinis gyvenimas – tai gražiai nudažytas kalėjimas. Visi sako, kad dabar gyvenam geriausiais laikais. Telefonai protingesni už mus pačius. Maistą atveža iki durų, dirbi iš namų. Vienu paspaudimu gali susisiekti su bet ko pasaulyje. Skamba zaebys, ne? Tik va kažkodėl žmonės pavargę kaip niekad. Sėdi savo bute tarp 4 sienų, spoksai į ekraną po 12 valandų per dieną ir vadini tai laisvę. Kokia dar laisvė po velnių? Tu pririštas prie telefono kaip šuo prie grandinės. Tik grandinė dabar su Wi-Fi. Mes pamiršom, ką reiškia gyventi normaliai. Pamiršom, ką reiškia tyla. Tikras pokalbis, tikras juokas. Ne emoji, ne voice message, nesuknistas scene. Anksčiau žmogus bent išeidavo į lauką galvą pravedint. Dabar pravedina TikToką. Ir žinai, kas blogiausia? Sistema tau nuolat kala į galvą, kad tau dar kažko trūksta. Dar vieną telefoną, dar vienos prenumeratos, dar daugiau pinigų, dar daugiau darbo. Lyg būtum ne žmogus, o kažkoks amžinai altanas mechanizmas. Bullshit. Nes laimė neatsiranda iš naujo ekrano ar didesnio akaunto. Žmogus pavargo ne nuo gyvenimo, žmogus pavargo nuo šito dirbtino mėšlo. Todėl, kai užsidedi šalmą, užkuri variklį ir išvažiuoji naktiniu keliu, kažkas viduj pagaliau nutyla. Nebelieka laiškų, nebelieka pranešimų, nebelieka visų tų fake problemų. Tik tu, kelias, vėjas ir variklio garsas po tavim. Ir tą akimirką, pirmą kartą per ilgą laiką jauties ne vartotojas, ne darbuotojas, ne profilis ekrane, o tiesiog žmogus.